Šiandien žiniuose. Iki šių mokslo metų pabaigos, kuriniai švietimom reikmėms finansuoti, Alitaus miestui iš valstybės biudžeto skirta 355 200 eurų. Na, o mūsų miesto savivaldybė jau iš savo biudžeto prisideda prie neformalio vaikų švietimo. Lopšelio darželio du gaideliai buvusios sklypyklos patalpos virto naujomis erdvėmis vaikų ugdymui. Mums poreikis erdvės atsirado dėl to, kad mes turim vaikučių turinčių ugdymosi sunkumų. Alitaus Wolves komandos sudėtį papildė Australijoje žaidęs amerikietis. Labas vakaras, su jumis Dzūkijos televizijos žinios ir aš Tomas Pukys. Pradėkime žinias. Jau daugiau nei metų Ukrainoje tęsiasi Rusijos sukeltas karas. Nuo jo pradžios Lietuvoje atvyko daugiau nei 70 tūkstančių nuo karo pasitraukusių ukrainiečių. Per metus Lietuvoje apsistojo per 800 suaugusiųjų ir vaikų iš Ukrainos. Ukrainiečiai mieste dirba ir mokėsi darželiuose, mokyklose, kolegijose. Iki šių metų mokslo metų pabaigos ukrainiečių švietimo reikmėms finansuoti Alitaus miestui iš valstybės biudžeto skirta 355 200 eurų. Nuo karo Ukrainoje pradžios Lietuva priėmė tūkstančius karo pabėgėlių. Per metus į Lietuvą atvyko arti 75 tūkstančių Ukraino žmonių. Šiuo metu Alytuje apsistoja 822 ukrainiečiai. Iš jų 201 ugdose Alitaus miesto švietimo įstaigose. Alytaus statistika yra tokia, kad šiandien yra mūsų mieste gyvenama vietoje yra užregistruoti 822 ukrainiečiai, registruoti ukrainiečiai. Žinoma, gali būti dar vienas kitas ir neregistruotas, bet 822 yra žinomi registruoti ukrainiečiai. Na, o švietimo sistemoje, tai iki mokyklinio ugdymo mokyklose, arba kitaip sakant, lopšeliuose, darželiuose yra 58 mažieji mokinukai, bendrojo ugdymo mokyklose yra 116 mokinių. Taip pat yra Alitaus profesinio rengimo centre 22 ir Alitaus kolegijoje 5 studijuojantis asmenys. Jeigu paimtume, sudėtume šitus visus skaičius, tai yra besimokantis arba studijuojantis 201 asmuo iš Ukrainos, na, ką yra priglaudęs mūsų miestas ir kur teikiame švietimo paslaugas, ugdome tuos jaunus žmonės. Pirmaisiais karo mėnesiais miesto ugdymo įstaigos atvėrusios duris ukrainiečių vaikams susidūrė su tam tikrais iššūkiais. Kai kurie jų išliko ir iki šiandien, sako Alytaus miesto savivaldybės švietimo ir sporto skyriaus vedėjas Vituolis Valūnas. Pagrindiniai iššūkiai lieka tie patys, nes pirmiausia tai yra kalbos mokėjimas. Ir mūsų jaunesni žmonės nelabai moka dabar kalbėti rusiškai. O ukrainiečiai be abejo moka kalbėti rusiškai, bet kitą kartą nenori kalbėti, todėl kad tai yra agresoriaus kalba. To šalies, kuri užpuolė jų tėvinę Ukrainą kalbą, tai ne visi jie angliškai kalba, tai tiesiog gali būti ir būna problemų dėl kalbos. Tačiau tie ukrainiečiai, kurie čia numato likti ilgesnį laiką, jie tikrai noriai mokosi lietuviškai, o vaikai, mokiniai, jaunimas ypač greitai sugeba suprasti, tai suprasti gana greitai, o kalbėti, aišku, yra sudėtingiau, bet ir šitą problemą įveikia. Aišku, jie turi ir psichologinių įvairių problemų ir yra matę tuos karo baisumus, ko mes nesame matę niekas čia gyvendami mūsų šalyje. Tai taip, kad jiems reikalinga įvairia pusė pagalba ir Alytaus miesto savivaldybė švietimo įstaigos ir kitos švietimo įstaigos, kurios ir nėra savivaldybėj pavaldžios, tikrai stengiasi suteikti visokiojopą jiems pagalbą. Paminėčiau išskirtinai Alytaus profesinio rengimo centrą, kuris savo bendrabučiuose suteikęs ir gyvenamą vietą daugeliu ukrainiečių. Na, o Lietuvos valstybė, kaip žinote, jiems suteikia didelę pagalbą, apmoka gyvenimo, būsto išlaidas, tai yra dideli dalykai. Na, o vaikams skirti irgi skiriami yra pinigai iš Lietuvos valstybės.
Per 2022 metus Lietuvos valstybė atvykusių ukrainiečių švietimui, skaitant studijas aukštosiose mokyklose ir paramą tyrėjams, jau yra skyrusi beveik 28 milijonus eurų. Iki šių mokslo metų pabaigos Lietuvos vyriausybė švietimo mokslo ir sporto ministerijai skyrė dar 38 milijonus eurų į Lietuvą dėl karo atvykusių ukrainiečių švietimo reikmėms finansuoti. Alytaus miestui skirta daugiau nei 355 tūkstančiai eurų. Pagal mokinių registre esančius duomenis, savivaldybės taryba paskirsto to mokyklom, kuriuose tie vaikai mokosi. Iš 29 Alytaus miesto savivaldybės iki mokyklinio ugdymo ir bendro ugdymo mokyklų, tik dviejose įstaigose nėra nei vieno ukrainiečio, o 27 įstaigose yra didesnis ar mažesnis mokinių skaičius. Ir mūsų miestui šių metų 8 mėnesiam jau yra skirta 355 tūkstančiai 200 eurų. Ir visai neseniai, prieš keletą dienų, vasario 21 dieną, pasiekė mūsų įsakymas, kad mūsų savivaldybėje skirta papildomai dar 16 564. Tai čia šitie pinigai yra reikalingi papildomai atvykstančiam ukrainiečiam, nes čia nėra taip, kad tas skaičius nesikeistų, kažkas atvyksta, kažkas išvyksta ir tie pokyčiai lemia ir valstybės pinigų judėjimą, nes visi pinigai keliauja į mūsų savivaldybę pagal mokinių registrą, taip kaip jie yra ukrainiečiai užregistruoti. Na, o mūsų miesto savivaldybė jau iš savo biudžeto prisideda prie neformalio vaikų švietimo, tai džiugu, kad 7 ukrainiečiai yra pasirinkę ir mokosi Alytaus muzikos mokykloje. Vienas mokinys dailės mokykloje, 2 mokiniai lanko Alytaus jaunimo centrą. Na ir didžiausias būrys tai sportuoja. Alytaus sporto rekreacijos centre yra 23 ukrainiečiai mokiniai. Alytaus miesto švietimo įstaigos labai geranoriškai priėmė karo pabėgėlių vaikus. Pasak Alytaus miesto savivaldybės švietimo ir sporto skyriaus vedėjo, ukrainiečiams palaikymas, kuris jaučiamas ir kitomis formomis, yra labai svarbus ir reikšmingas. Tie žmonės, tie jauni žmonės, mokiniai, jie mūsų krašte jaučiasi sąlyginai gerai, nes mato, kad mūsų žmonės juos tikrai priima. Juos remia, stengiasi, kad jiems būtų kiek įmanoma geriau ir tas visuotinis nusistatymas yra jaučiamas. Ir mūsų konkrečiai mieste, pasivažinėkit po mūsų gražų miestą Alytų ir pamatysit, kiek yra iškelta Ukrainos vėliavų, kur tai yra savotiškas paramos ženklas Ukrainai ir solidarumo su kovojančia Ukraina ženklas. Ir tai irgi yra vienas iš tų momentų, kuris svarbus tiems žmonėms, kurie yra atvykę iš Ukrainos ir gyvena mūsų mieste ir jaučia tą paramą, tą visokeriopą paramą. Ukrainiečiai ne tik mokosi Alytaus miesto ugdymo įstaigose, švietimo sistemoje dirba 6 ukrainiečiai. Alytaus lopšelį darželėje 2 gaideliai pristatytos naujai įrengtos erdvės, nauji kabinetai ir edukacinės erdvės darželinukų ugdymui. Alytaus lopšelio darželio 2 gaideliai bendruomenė džiaugiasi atnaujintomis erdvėmis, kurios įrengtos vietoj buvusios skalbyklos. Labai džiaugiamės, kad pavyko jau praėjusiais metais įgyvendinti mūsų svajonę, kuri truko nuo 2019 metų. Ir ta svajonė buvo, kad erdvėje, kurioje kažkada nuo darželio pastatymo laiko buvo vadinama skalbykla, po to jinai virto sandėliu, kad tai taptų erdvė vaikų ugdymui. Ir ta svajonė mūsų įsipildė. Ir įsipildė su kaupu, nes mes iš pradžių svajome tik tai tos skalbyklos patalpose įrengti erdvės, bet gavosi taip, kad atsinaujino ir koridorius, ir dar 2 kabinetai pagalbos specialistams vaikams buvo įrengti. Šitas visas darbas kainavo beveik 18 tūkstančių ir labai džiaugiamės, kad savivaldybė atrado lėšų, turėjome ir rėmėjų ir surėmė visi pečius įgyvendino mūsų svajonę. Pasak lopšelio darželio direktorės Vitalijos Vitkauskinės, edukacinė erdvė pasitarnaus ugdant vaikus turinčių ugdymosi sunkumų. Taip pat naujoje klasėje bus vykdomos neformaliojo švietimo veiklos.
Tai ši erdvė pirmiausia, mums poreikis erdvės atsirado dėl to, kad mes turim vaikučių turinčių ugdymosi sunkumų ir turėjom tokią problemą, kad vaikui reikia kitos erdvės pabūti vienam. Ir mes neturėjom tiesiog kur, nes esam 12 grupų darželis ir visos erdvės yra užimtos. Tai pirma idėja buvo tokia, kad būtų galima įrengti. O vėliau, tai mintys atsirado, kad tai galėtų vykti ir neformaliojo ugdymo veiklos. Ir dabar, ko niekada darželyje neturėjom, ir tėveliai tikrai reikšdavo norą įvairesnį neformaliojo ugdymo veiklai, tai jau vat, nuo naujųjų metų, nuo sausio vidurio, pradėjo vykti keramikos būrelis, kur vaikai renkasi ir labai džiaugsmingai, ir darbelių net yra eksponuojamų grupėje. Tai ir anglų kalbos tai, užsiėmimai čia vyksta ir nesitrukdo ugdomajai veiklai. Tai vat, kol kas tiek, toliau dar idėją rutuliosim ir galvojam, kad tai toks kaip ir eksperimentų kambarys ateičiai bus. Bet dar priemonės reikia įsigyti pirmo. Tai turim tyrėjo rinkinius ir žalį kampelį, gamtos, skaitiklėlę. Tai vat to, kol kas dar tokios priemonės, galvojam, kad kada pradėsim eiti jau su grupelėmis, tai aišku, išmanioji lenta, kurios grupės neturi ateina pasinaudoti, tai ateityje iškils poreikis bedirbant. Ir tada mes tomis priemonėmis žiūrėsim, ko reikia vaikams, o ne iš mūsų pozicijos, bet iš vaikų pozicijos. Pasak iki mokyklinio ugdymo įstaigos vadovės, darželinukai jau spėjo pamėgti naują erdvę ir joje vykdomas veiklas. Tas mūsų džiaugsmas, jis palaipsniui, sakykime, nes pirmiausia, tai vat į tą erdvę dar neturėdami baldų, jau ateidavo padėjėjas su vaikučiu, žaisdavo, atsineždavo konstruktorius. Toliau atsiradus stalams, jau pradėjo veikti neformalio ugdymo būrelį, tai vaikai žino erdvę, bėga ir čia labai smagios vyksta veiklos ir vaikai tikrai išeina su šypsenom. Darželyje įrengti ir du nauji pagalbos vaikams specialistų kabinetai. Dar du kabinetai pagalbos specialistams kabinetai, tai mes iš tikrųjų, kadangi esam darželis, kuriame ugdosi daugiau negu 200 vaikų, tai nu, akivaizdu, kad mes turim ir vaikų, kuriems reikia, turi kalbos ir kalbėjimo sutrikimų ir reikalingi logopedo pagalba. Tai mes turėjom du logopedus, turėjom specpedagogo dalį etato, bet turėjom vieną mažą kabinetėlį ir tie trys darbuotojai tiesiog turėdavo suderinti laiką. Tai ir į grupę. Toje pačioje grupėje žaidžia vaikai ir šalia dirba specialistas su vaiku. Tai ta kokybė tikrai neklėpė to, ką turėjo būti. Tai matėm, kad tai yra problema ir rutuliojosi, dėliojosi ir kada šalia esančią patalpą galvom, kad ten bus sudėti skalbiniai, pamatėm, kad tai labai graži ir sakom, ne, čia yra vaikų ugdymui ir tiesiog logopedo kabinetas persikėlė ir metodinį pavaduotos kabinetą irgi truputėlį sumažinom, o tapo dar, atsirado dar vienas kabinetas logopedui. Tai dėl to labai džiaugiamės, nes dabar žmonės laisvai dirba, vedasi vaikus ir galim teikti pagalbą. Lopšelis darželis du gaideliai gyvuoja jau daugiau nei 40 metus. Besikeičiantys laikai, kartos diktuoja poreikį atsinaujinti ir ugdymo erdvėms, sako ikimokyklinio ugdymo įstaigos vadovė. Iš tikrųjų labai svarbu erdvės, nes keičiasi vaikai, keičiasi kartos, iš tikrųjų ir darželis įkurtas 79 metais. Tai mes esame ir atsinaujinę, bet tikrai šiuolaikinis gyvenimas diktuoja kitas madas, kitas tradicijas ir ateina kitokie vaikai ir mes turim prisitaikyti prie jų. Mes ugdom vaikus ateičiai, tai turim ruoštis tam. Atnaujintos darželio erdvės pristatytos Alytaus miesto savivaldybės bei administracijos vadovams. Susirinkusiems svečiams darželinukai vedė kūrybinių darbų pamoką, o artėjančios kovo 11-osios proga paruošė šventinius pasirodymus. Vasario 28 dieną apie 15 valandą Lazdijų rajone Miškinių kaime ūkinėme pastate rastas vyro kūnas bei išorinių smurto žymių. Pradėtas ikiteisminis tyrimas mirties priežasčiai nustatyti. Vasario 28 dieną apie 17 valandą Lazdijų rajone Čiesniškės kaime vyras atvykęs į žemės sklypą pastebėjo, kad išpjauta ir pavogta klevo, gluosnio, alksnio ir ąžuolo medžiai. Taip pat žemės sklype sugadintas kelias. Nuostolis 8000 eurų. Įvykis tyrimas.
Kovo 1 dieną apie 10 valandą Lazdijuose Nepriklausomybės aikštėje į rinkiminę apylinkę vyras atsivežė asmenys įtariama, kad keliems iš jų buvo siūloma balsuoti už konkretų kandidatą už atlygį. Pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl įtariamo trukdymo pasinaudoti rinkimų referendumo teise. Kovo 1 dieną apie 11 valandą Alytuje Jonyno gatvėje šalia prekybos centro prieš moterį smurtavo nepažįstamas asmuo. Įvykio aplinkybės aiškinasi policija. Alytaus Wolves sustiprino savo sudėtį pasikviesdama lengvojo krašto polėjo ir sunkiojo krašto polėjo pozicijoje galinti žaisti amerikietį Rašardą Kelį. Trečią vietą šalies krepšinio lygoje užimanti Alytaus Wolves komanda stiprina savo sudėtį ją pasikviesdama 2 metrų ir 1 cm ūgio amerikietį Rašardą Kelį. Į Lietuvą naujasis ekipo žaidėjas persikels iš Tasmanijos Jack Jumpers komandos. Pasibaigusiame Australijos NBL lygos sezone ši komanda kova dėl titulo baigė pusfinalį. Tuo tarpu Kelį vidutiniškai rinko po 12,1 taško, atkovojo po 6,2 kamulio ir atliko po 1,5 rezultatyvaus perdavimo per rungtynes. Lengvojo krašto polėjo ir sunkiojo krašto polėjo pozicijose galinti žaisti krepšininkas komandos marškinėlius vilkės iki sezono pabaigos. Tai tiek šiandien žiniuose, netrukus orai. Gražaus jums vakaro! Penktadienio naktį debesuotumas bus nepastovus, kritulių tikimybė maža. Vėjas aprims iki 50 metrų per sekundę. Dieną mūsų šalį kliudys ryčiau slinksiantis šaltasis atmosferos frontas. Debesuotumas nuolat keisis, šiaurės rytinėje šalies pusėje daug kur numatomi trumpalaikio pobūdžio negausūs krituliai. Daugiausia tai bus lietus ir šlapdriba. Sustiprės vakarų šiaurės vakarų vėjas. Artimiausią naktį Alytuje, Kaune ir Vilniuje temperatūra svyruos apie 0, Klaipėdoje bus 1 laipsnis šilumos. Penktadienio dieną Alytuje ir Klaipėdoje termometrai rodys 5, Kaune 6, Vilniuje 4 laipsnius šilumos.